Galvoji pradėti investuoti, bet pasimeti tarp visų patarimų iš kiekvieno kampo. Tarp indeksų, tarp ETF-ų, tarp galimų strategijų. Tai šitam video aš pasidalinsiu tik viena strategija, kuri puikiai tinka tiek naujokui, tiek profesionaliam investuotojui. Šiandien pasidalinsiu konkrečiais ETF-ų, plačiai diversifikuotų fondų pasirinkimais, kurie puikiai tiktų į pagrindinę tavo core portfelio dalį. Ir jeigu norėsis, parodysiu, ką aš pati dėčiau į satelitinės pozicijas. Tai tikiuosi, kad šitas video padės tau priimti informuotą sprendimą ir padės nukeliauti toliau investavimo kelionėje, negu kad esi šiai dienai. Trumpai pasakius, Core Satellite strategija tai yra sistema, kuri gali veikti ilgai, kainuoja tau tikrai mažai ir tinka net jeigu pradedi nuo nulio. Jeigu tema atrodo aktuali, spaudžiam laiką, prenumeruojam šitą kanalą, nes čia aš dalinuosi savo pačios asmeninę investavimo kelionę, savo investicinėm idėjom, savo pasirinkimais, tam tikrom klaidom ir noriu parodyti, kad investavimas neprivalo būti sudėtingas. Jeigu aš galiu užsisakyti maistą per Woltą ar Boltą ir dar pasitarti su antra pusė, ką mes norim kartu užsisakinėti, tai tikrai galiu pradėti ir investuoti ir rūpintis savo finansinę gerovę. Tai savo kanale aš dalinuosi ne tik pasyvių pajamų investavimui ir kaip gauti tas pasyvias pajamas jau kitą mėnesį, bet tuo pačiu rodau, kaip efektyviai veikia augimo strategijos, na ir be abejo atsakau į jūsų klausimus. Tai dėkui, kad esat, keliaujam tiesiai į video. Tai kas yra ta Core Satellite strategija ir kodėl jinai iš tiesų tinkama tikrai tiek naujokam, tiek profesionalam, tai trumpai papasakoju rodydama štai šitą paveikslėlį, ar ne, ir ką mes turim, tai yra core dalis, ar ne, štai čia tas raudonas didelis burbulas, ar ne, mūsų pagrindinė portfelio dalis, į kurį keliauja plačiai diversifikuotas, geriausiai galbūt net vienas ETF-as, plačiai diversifikuotas per įvairius sektorius, per įvairias kompanijas, ar ne, kai mes turim ne tik, tarkim, technologijas, bet tuo pačiu mes turim ir medicinos sektorių, ir nekilnojamo turto sektorių, ir sveikatos sektorių, ar ne? Na, mes realiai apimam daug kompanijų į vieną ETF ir tai yra mūsų pagrindinė portfelio dalis, kuri per ilgą laikotarpį mums generuos rinkos grąžą visiškai pasyviai. Tai čia yra core dalis. Čia kaip pavyzdys yra tarptautinės large cap kompanijos, didelės kapitalizacijos kompanijos. Core dalis gali būti Amerikos didelės kapitalizacijos kompanijos, galbūt Europos pasirinkimai, Azijos pasirinkimai, vyriausybinis sektorius ar ne, na ir panašiai. Tai čia vėlgi priklauso šitas pasirinkimas nuo kiekvieno rizikos tolerancijos ir šiandien pasidalinsiu tuo, kas mano akimis puikiai tiktų prie pagrindinės dalies ir parodysiu, kas galėtų būti lipdoma prie satelitinių pozicijų. Dabar jeigu žiūrėti į satelitinės pozicijas, tai gali būti small cap kompanijos, ar ne, mažos ir vidutinės įmonės, kažkokios tarptautinės mažos ir vidutinės įmonės, tai yra besivystančios rinkos, ta prasme, apskritai kažkoks vienas tik tais sektorius, ar ne, ar tai semikonduktoriai, ar tai galbūt technologijų sektorius, jeigu mes norim pridėti, ar ne, individualios kompanijos, kas nors, kas generuoja aukštą pajamingumą ir galbūt netgi išmoka pasyvias pajamas, mes čia turim žaliavas, na, ta prasme, tų pasirinkimų gali būti tikrai labai daug, bet esminė dalis tai yra mūsų core portfelio dalis. Ir čia galim, ar ne, net koncentruotis, kad mes skiriam 80% savo pinigų bendrai į core portfelio dalį ir tuomet 20% galim paskirti satelitiniam pozicijom. Vėlgi, tas procentinis pasiskirstimas nėra kažkokia visuotinė taisyklė, tai priklauso tik tais nuo mūsų. Galbūt pradžiai tu norėsi investuoti visą 100% savo galimų investuoti pinigų tik į savo pagrindinę portfelio dalį, kur suakumuliuosi didesnį kapitalą, ar tai bus 5 000, ar 10 000, ar 100 000 eurų, ar dolerių, ar ne vienoje pozicijoje, ir jau tada papildomai galinti investuoti didesnės sumas, galėsi rinktis ir tas satelitinės pozicijas. Tai šitą vietą noriu pabrėžti, kad nėra tos visuotinės taisyklės, kiek procentaliai reikėtų paskirti, reikėtų patiems savo apsispręsti ir išsigryninti tą strategiją, ir net tai kiek pinigų aš skirsiu šiai dienai savo pagrindinę portfelio dalį. Bet aš visuomet mėgstu sakyti, kad kur fokusas, ten rezultatas. Tai geriau išsikelti, jeigu aš tik dabar žengiu pirmosius investavimo žingsnius, išsikeliu
pagrindinį pirmąjį tikslą, kurį aš pasieksiu, tarkim, greičiausiai, ar ne, turėti 10 000 eurų savo pagrindinį portfelio dalyje ir tik tada klijuoti papildomus satelitus, tam, kad neišsibarstytum per daug. Ir pavyzdžiui, jeigu gali investuoti 100 eurų per mėnesį, ar ne, tai natūralu, kad skirstant tą 100 eurų dar papildomai į pagrindinę dalį ir į satelitinės pozicijas, tu tiesiog labai ilgai keliausi link savo tikslo. Tai jau geriau susikoncentruoti 100 eurų tik į pagrindinę dalį, pasiekiu tam tikrą sumą, užlipu ant naujo laiptelio ar ne, ir galbūt ieškau tų papildomų satelitinių pozicijų. Taip pat po vieno iš savo video gavau Mindaugo komentarą ir, perskaitysiu ir komentarą, tai tikiuosi, kad šitas video bus vertingas ne tik Mindaugui, bet ir tiem, kas dar žiūrite šitą kanalą, tiem, kas seka tokį investavimo turinį. Tai Mindaugas klausė, sveiki, kaip manot, ar XDQ MSCI World Quality būtų geras pasirinkimas pirmajam Core ETF-ui? Kol kas dar neturiu jokių akcijų ar ETF-ų. Planuoju investuoti apie 250 eurų kiekvieną mėnesį ateinančius 30-35 metus. Norėčiau platesnės diversifikacijos nei vien tik JAV, bet nenoriu ir per daug diversifikuoti su VWCE. Tai man yra beprotiškai gera skaityti tokį komentarą, nes jau tai parodo, kad žmogus paskyrė laiko savo asmeniniai edukacijai tam, kad iš tiesų galėtų priimti informuotą sprendimą ir dabar ieško tik tam tikrų patikslinamųjų dalykų, kurie jam pačiam padės atsakyti ir priimti sprendimą. Tą informuotą sprendimą link savo finansinės laisvės ar bent jau finansinio stabilumo. Kodėl sakau, kad džiugu skaityti komentarą, ar ne? Nes matau, jog žmogus jau turi pasirinkęs ir tam tikrus tikerius ir žino, ko nori ir žino, kokias sumas investuos ir kurį laiką investuos. Tai čia jau yra padarytas praktiškai pats didžiausias darbas. Priimti sprendimą, išsigryninti savo tikslus, ar ne? Ir tuomet pasirinkti tą galutinį vieną ETF-ą bent jau pradžiai. Tai dabar Mindaugo pasirinkimai man labai patinka. Aš esu kalbėjusi tikrai ne kartą ir apie XDQ ETF, tai yra 300 kokybiškiausių viso pasaulio kompanijų, kurios atitinka tam tikrą indeksą. Ir jeigu pažiūrėsim į VWCE, tai yra itin plačiai diversifikuotas viso pasaulio fondas, kuriame yra daugiau kaip 3600 kompanijų. Mano akimis abudu šitie variantai gali būti kaip pagrindinė portfelio dalis, jeigu tai atitinka mūsų lūkesčius ir norus. Ir dabar aš noriu tiesiog atsidaryti to pačiu Just ETF puslapį, tai yra tas puslapis, kur mes kaip Europos investuotojai galim pasitikrinti įvairiausius Europoje prieinamus UCITS ETF-us, kurie yra tinkami ir prieinami mums per vertybinių popierių sąskaitą. Tai aš per Just ETF puslapį jau besirašdama video sudėjau 5 ETF pasirinkimus, kurie mano akimis tiktų tokiai kaip baziniai strategijai tai core daliai ir kiekvieną iš jų šiek tiek pakomentuosiu, visus juos rasit per vertybinių popierių brokerį, kad ir kokį naudojatės. Aš naudojusi Freedom 24, tai yra licencijuotas, reguliuojamas MiFID 2 reikalavimus atitinkantis brokeris, ar ne, per kurį mes turim prieigą prie daugiau negu 1 milijono finansinių instrumentų. Tai yra ETF-ai, tai yra pavienės akcijos, tai yra reitų pasirinkimai, ar ne. Tai parodysiu, kaip nusipirkti vieną iš ETF-ų, taip pat ir šitam video. O dabar noriu parodyti tuos savo pasirinkimus, ar ne, tai yra iš viso 5 ETF-ai. Pirmasis ETF-as yra iShares Core MSCI World UCITS ETF-as, kitas yra Invesco FTSE All World UCITS ETF-as, toliau mes turim Vanguardo, tai va čia tas minėtas VWCE tikeris, toliau yra XDQ, 300 kokybiškiausių pasaulio kompanijų ir yra klasikinis pasirinkimas, kas tikrai mirga įvairiuose finansų vadovėliuose ir įvairiausiose knygose būtent apie investavimą. Tai yra ETF-as, kuris seka S&P 500 indeksą. Tai yra vien tik tais Amerikos didžiausių kompanijų sąrašas. Tai jeigu aš susidedu visus šitus pasirinkimus per Just ETF palyginimo lentelę, ar ne, ką aš matau, būtent per Just ETF aš šiai dienai galiu palyginti šitus 5 ETF-us nuo 23 metų Liepos mėnesio, todėl kad vienas iš jų buvo sukurtas būtent tik tais tuo metu, tai nėra tokios ilgos visos investavimo istorijos, kad mes galėtume palyginti, tarkim, tą patį penkmetį, bet aš manau, kad baziniai informacijai šito absoliučiai užtenka. Jeigu aš pasižiūrėsiu, ar ne, aš tai čia pavažiavo žemiau, bazinė informacija, kas man yra svarbu renkantis tą core portfelio
dalį, tai man svarbu, kad būtų turto valdymas kuo mažesnis, kaip galima to mažesnis, nes tai yra ta pasyviai valdoma portfelio dalis. Pasyviai valdoma reiškia, kad aš kiekvieną mėnesį investuoju ir perku to fondo vienetus, bet aš neseku kiekvieną dieną savo tos investicijos, aš jos aktyviai nevaldau. Tai reiškia, kad kai rinka pakyla, aš jos neparduodu, kai rinka nukrenta, papildomai ten kažkokių veiksmų irgi nedarau, nebent papildomai įsinešu dar pinigų ir pasipildau tos pozicijos, bet realistiškai žiūrint, tai yra visiškai pasyvi strategija, kurią aš pildau kiekvieną mėnesį, ar ne? Ir tikiuosi jau su tais pinigais kažką nuveikti, išnaudoti sudėtinės palūkanas po, kaip ir Mindaugas sako, po tarkim 30 ar 35 metų. Tai nereiškia, kad aš negaliu daryti veiksmų anksčiau iki to laiko, bet vėlgi, investavimas nėra greitų rezultatų, ar ne, žaidimas. Tai yra laiko ir mūsų kantrybės išbandymas tam, kad mes leistume sudėtiniam palūkanom įsiveikti. Tai ką aš galiu pasižiūrėti, ar ne, kiek kainuoja tie fondo vienetai, tai iShares Core MSCI World kainuoja apie 100 eurų, toliau kitas variantas kainuoja beveik 7 eurus, tada 135 eurus, toliau 65, ir 105. Realistiškai tikrai kiekvienas galintis investuoti 100 plus eurų, ar ne, gali rinktis šitus ETF-us. Vietoj Vanguardo pasirinkimo yra kita alternatyva, kuris kainuoja apie 16 eurų, ar ne, tai galėsiu juo irgi pasidalinti. Tai kaip ir Mindaugas rašo, ar ne, jisai nenori turėti vien tik tais Amerikos koncentracijos savo pagrindiniai portfelio daly, bet nori turėti diversifikaciją per visą pasaulį. Tai dabar kokie yra pasirinkimai? Šitas S&P 500 pasirinkimas, tai būtent trekina tik tais didžiausias Amerikos kompanijas, tai šitas jau Mindaugui netinka, kaip jisai ir pats parašė. Toliau, čia yra tas MSCI World Sector Neutral Quality Indexą sekantis fondas, tai yra 300 kokybiškiausių pasaulio kompanijų iš 23 išsivysčiusių šalių. Ir kompanijos yra atitinkamai atrenkamos pagal tam tikrus kelis kriterijus, kuris nusako įmonių kokybiškumą, nedidelį volatilumą būtent šitam indekse, ar ne? Tai keletas iš tų kriterijų, ar ne, tai yra nedidelis sverto naudojimas, ar ne, tai kompanijos pačios neprisiskolina per daug pinigų tam, kad galėtų vykdyti veiklą. Tai yra stabilus jų pajamų augimas, ir galima dar papildomai pasiskaityti, kokius būtent kriterijus turi atitikti tos kompanijos, kad jos patektų į MSCI World Sector Neutral Quality Indexą. Toliau, kitas ETF-as, ar ne, tai yra VWCE, tačiau jau yra pasaulinį indeksą sekantis ETF-as, jame yra daugiau kaip 3000 kompanijų. Dabar šitas variantas, Invesco FTSE All World pasirinkimas kaip ETF-as, jisai seka visiškai tą patį indeksą, bet šiek tiek du pasirinkimai. Jie turi sampling metodą, tai reiškia, kad fondas jisai gali paimti iš FTSE All World indekso tam tikras kompanijas, kurias jisai mato tinkamiausias ir jas paimti į ETF, ar ne? Tai dėl to jie nėra identiškai atitinkantis vienas kito strategiją, nes Vanguardo analitikai ima vienas kompanijas ir tuo metu Invesco analitikai ima kitas kompanijas į savo ETF sudėtį, bet jos privalo būti FTSE All World indekso dalimi. Ir kitas pasirinkimas tai yra MSCI World indeksą sekantis ETF-as iShares Core. Tai jame yra 23 išsivysčiusių šalių kompanijos. Visi ETF-ai turi fizinį replikavimo metodą, tai reiškia, kiekvienas iš šitų ETF-ų turi realias kompanijų akcijas ir mes realiai investuojam į visas tas kompanijas, pirkdami tik vieną fondo vienetą, ne? Kad ir kurį mes pasirinktume. Dabar, kas yra svarbu pasižiūrėti, tai be abejo prie pelningumo prieisim, bet tiem, kas nori pasilyginti, kokia yra plati arba siaura tam tikra diversifikacija fondų, ar ne? Mes turim, pavyzdžiui, Vanguardo S&P 500, tai yra 503 kompanijos, tai mes pirkdami vieną krepšelį investuojame į 503 kompanijas. Jeigu mes renkamės XDQ pasirinkimą, tai čia mes investuojam į 300 kompanijų vienu pirkimu. Toliau, Vanguardo pasirinkimas, kaip ir minėjau, yra daugiau kaip 3000, tai 3603 kompanijos. Invesco pasirinkimas, jie atsirenka 2399 kompanijos. Ir šitas pasirinkimas IWDA ETF-as, jame yra 1326 kompanijos. Tai čia yra iš karto klausimas mums, per kiek kompanijų aš noriu diversifikuoti savo pagrindinę portfelio dalį. Ir aš be abejo galiu pasižiūrėti, kokios yra top kompanijos, tai matau, kiekvienam iš šitų ETF, ar ne, pirmieji 2, 3, beveik ir 4 pasirinkimai yra visiškai identiški, ar ne, ir 5, tai čia galima tiesiog papildomai pasilyginti ir keliaujam, ar ne, Mindaugo buvo pastebėjimas, kad jisai nenori koncentruotis tik į Ameriką, ar ne, tai šis variantas jam netinka, bet gali
galima pasižiūrėti į kitus pasirinkimus ir kaip atrodo, ar ne, kokia yra dalis Amerikos kažkuriame iš šitų pasirinkimų, ar ne? Tai IWDA pasirinkimas 70% Amerikos, Japonija, United Kingdom, ar ne, Didžioji Britanija, Kanada. Tada mes galim žiūrėti Invesco ir Vanguardo pasirinkimus, ar ne? Tai čia labai panašiomis dalimis Amerika sudaro, tai 60%. Jeigu aš renkuosiu XDQ pasirinkimą, kaip ir parašė Mindaugas, ar ne, tai yra apie 71% Amerikos. Galima pasižiūrėti, kaip per sektorius yra diversifikuoti šitie ETF, ar ne? Tai yra technologijos, finansai, industrials, consumer discretionary, na ir kiti variantai. Telekomunikacijos tos pačios, finansai. Tada čia matysim performance, ar ne, kiek per tam tikrą laikotarpį, ar ne, kiek vienas šitų fondų generavo grąžos ir matysim rizikos lentelę, ar ne, ką tai reiškia, tai mes šitoje vietoje galim įsivertinti, koks buvo istorinis maksimalus kritimas nuo buvusio aukščiausio taško, ar ne, tai yra maximum drawdown, tarkim, per paskutinius 3 metus, 5 metus, tai būtent Invesco FTSE All World ETF-as, jisai neturi tokios istorijos, kad galėtų parodyti, kaip jisai elgėsi per 3 ar 5 metus. Tai jisai turi tik 1 metų rezultatą, ar ne? Ir čia galim tiesiog pasilyginti ir įsivertinti savo riziką. Tai IWDA ETF-as nuo pat savo atidarimo datos buvo maksimaliai pakritęs 30, praktiškai 4%. Toliau Invesco, ar ne? Tai per paskutinius metus buvo beveik 20% pakritęs. Ir kiti pasirinkimai, ar ne? Tai labai nuo vienas nuo kito nesiskiria, nes jie visi yra kritę daugiau negu 30%. Tai čia yra ta mūsų rizika, kurią reikėtų įsivertinti. Tada čia mes matysim tikerius, ar ne, pagal kuriuos mes galim susirasti kiekvieną iš šitų ETF-ų per vertybinių popierių brokerio sąskaitą. Tai aš pati esu pasirinkusi investuoti į VUAA ETF-ą ir to dalinuosi viešai su kiekvienu iš jūsų, kuris nori sekti mano šitus portfelio rezultatus ir stebėti, kaip atrodo periodinis pasyvus DCA investavimas, kas yra dollar cost average, ar ne, tai mano tikslas yra per ilgą laikotarpį išsividurkinti kainą, kiek kainuoja tas vienas ETF-as. Tai aš esu pasirinkusi VUAA ETF-ą, tai yra tik į Ameriką, į Amerikos didžiausios kompanijos koncentruotas ETF-as. Ir štai čia galiu pasižiūrėti, ar ne, kaip jisai atrodo bendrai, mano šitas portfelis, tai čia aš investuoju po 100 eurų kiekvieną mėnesį nuo praėjusių metų kovo mėnesio ir aš matau, kad ar ne, pas mane kitų pozicijų nėra. 96% iš viso sudaro būtent VUAA ETF-as, aš jo turiu 16 vienetų ir tada yra nedidelė dalis dolerių ir nedidelė dalis eurų kol kas pas mane sąskaitoje. Šį mėnesį aš papildomai dar papildysiu šitos fondo vienetus pas save portfelį, ar ne, pirkdama už $100. Dabar kaip išsirinkti kažkurį iš šitų ETF, ar ne, tai aš visuomet galiu pasilinkinti per Just ETF puslapį. Yra kitas smagus įrankis, yra purvo.eu backtestingo, ar ne, taip pat pasirinkimas. Ir aš galiu, tarkim, rinktis, ar ne, minėta jau VWCE ETF, tai yra visas pasaulis, 3000 kompanijų. Ir, pavyzdžiui, galiu lyginti su S&P 500 kompanijomis ir kaip tas augimas atrodo per laikotarpį, bei kokios grąžos aš galėčiau tikėtis, jeigu būčiau investavusi visiškai identišką sumą, ar ne, na, tarkim, ten, kada čia yra, 2003 metais, ar ne, tai turiu daugiau kaip 20 metų tokią istoriją. Ir jeigu aš investuoju 10 000 bendrai į visą pasaulio pasirinkimą, ar ne, tai šiai dienai aš turėčiau 58 000 eurų. Jeigu aš investuoju 10 000 eurų kaip lump sum, vienkartinę sumą į S&P 500, šiai dienai aš galėčiau tikėtis turėti 88 000. Bet čia tas yra mūsų rizikos pelno santykis, kiek mes galim prisimti rizikos ir ar aš galiu toleruoti tik vienos ekonomikos, tiek JAV ekonomikos riziką, ar ne, didžiausių kompanijų, ir aš noriu skaityti per visą pasaulį. Jeigu aš imu didesnę diversifikaciją, tai dažniausiai ta didesnė diversifikacija mums duoda mažiau rizikos, bet tuo pačiu atkeliauja ir su mažesnė grąža. Tai visus šitus variantus ir mano minėtus ETF-us galima pasitikrinti ir per Purvo puslapį. Tai užsitvirtinimui ir ne, kiekvienas iš ETF-ų, kurie mano akimis būtų tinkami kaip pagrindiniai portfelio daliai, tai pasižvalgykit į WDA, tai yra VWCE, toliau FWIA pasirinkimas, XDQ pasirinkimas ir VUAA pasirinkimas. Visus juos galima rasti toje pačioje vertybinių popierių brokerio sąskaitoje. Kaip dabar atrodo? Aš galiu rinktis FWIA pasirinkimą, tai yra pasaulinį indeksą sekantis ETF su daugiau kaip 2000 kompanijų. Toliau yra
VWCE pasirinkimas. Toliau, ką mes turim, PUAA pasirinkimą. Kitas variantas gali būti XDQ pasirinkimas. Na, spaudžiam čia. Na ir 5 variantas buvo IWDA. Tai čia yra tikrai plačiai, ar ne, išskaidyti ETF-ai, kurie mano akimis yra tinkami pagrindiniai portfelio daliai. Šitie variantai, ar ne, tik ir štai čia. Ir galbūt netgi pradžiai atrodo, kad jeigu mes renkamės taip plačiai diversifikuotus fondus su skirtingais sektoriais ir įvairiausiom kompanijom, ar ne, tai ką man dar papildomai reikia tų satelitų. Dalykas yra tas, kad tikrai nebūtinai reikia. Tikrai nereikia kiekvienam ieškoti dar satelitinių pozicijų, tai absoliučiai nėra privaloma. Mano akimis satelitinės pozicijos jos yra skirtos daugiau, jeigu mes norim gauti papildomas edukacijos, išmokti analizuoti tam tikras kompanijas, ar ne, įsivertinti savo pavienius pasirinkimus, jeigu atsiranda toksai noras konkuruoti galbūt ar ne tarpusavėje, kas padarys geresnį pasirinkimą, turėtų būti, bet vis tiek natūraliai žmogus ar ne yra konkurencinga būtybė. O galbūt kažkurios kompanijos žadina jūsų smalsumą ar ne, ir norisi prisidėti tą vieną kitą kompaniją kaip satelitą pas save bendrai prie portfelio. Satelito tikslas yra galimai su didesnė rizika atsinešti daugiau grąžos ir padėti keliauti mūsų portfeliui aukštyn, siekiant geresnių rezultatų negu bendrai kartu atsineša rinka, bet tuo pačiu satelitinė pozicija, ar ne, mes žinom, kad net jeigu mes padarysim klaidingą pasirinkimą ir ta mano pasirinkta kompanija neperformance taip, kaip aš noriu, ar ne, nu, tai mano visa pagrindinė portfelio dalis, jinai nenučiuoš per nelik žemyn ir mano finansinis saugumas ir ateitis nenukentės dėl vieno kvailo sprendimo. Jeigu mes norim rinkti satelitus, tai gali būti pavienės kompanijos, tai gali būti galbūt kažkokia pasyvių pajamų dalis, jeigu aš noriu pamatyti, kaip veikia tos pasyvios pajamos, ar ne, tai atsirenku kažkokią dalį čia. Galbūt aš noriu rinktis visiškai koncentruotus sektorius, ar ne, ar tai būtų technologijos, ar semikonduktoriai, ar galbūt kažkokie kvantiniai kompiuteriai ir kvantinių kompiuterių ETF-ai kaip pavyzdys. Toliau gal aš noriu įdėti Kinijos, ar ne, galbūt aš noriu turėti besivystančių rinkų. Tai aš, pavyzdžiui, esu turėjusi Kinijos BYD elektroautomobilių gamintoją kaip savo vieną iš satelitinių pozicijų. Tai kas yra svarbu suprasti, kad jeigu mes renkame satelitinės pozicijas, tai jos jau turėtų būti valdomos aktyviai, sekant situaciją, sekant rinką ir, na, galbūt netgi uždaromos fiksuojant pelną, jeigu tai yra jūsų strategijos dalis. Tuo tarpu core portfelio dalis, ar ne, yra visiškai pasyvi ir ilgalaikė. Tiem, kas galbūt toleruojate daugiau rizikos, tai šitos pagrindinės portfelio dalis, kurias aš išvardinau, ar ne, galbūt jūsų nedžiugina ir nėra įdomios, tai galite pasižvalgyti po QDVE ETF, tai yra tik išskirtinai Amerikos technologijų sektoriaus kompanijos. Aš pati investuoju šitą ETF ir investuoju būtent savo ir savo vaikams. Arba dar vienas variantas gali būti anav.eu ETF-as, UCITS, taip pat susirasit per Freedom 24, tai yra Nasdaq'o 100 kompanijų sekantis ETF-as, kur vėlgi didžiausia koncentracija yra į technologijas. Taip pat, jeigu aš dar žvalgyčiausi į satelitinius pasirinkimus, ar ne, na tai kaip ir pas mane portfelis yra sudėliotas, aš turiu ir kriptovaliutų, tai tas pats Bitcoinas, Etheris, Solana, ar ne, na ir keli kiti pasirinkimai, tokie kaip pasižaidimai, tai čia gali veikti kaip satelitas. Tai, kaip ir minėjau, vertinga turėti tuos satelitus per tam tikrą laikotarpį, kai jau pradėjot formuoti savo pagrindinę portfelio dalį, nes satelitai gali duoti papildomą grąžą, didesnį nei rinkos, ar ne? Ir tai yra tam tikri pipiriukai, kad investuoti pasidarytų įdomiau ir atsirastų tas natūralus poreikis papildomai edukacijai, nes savo investicijas ir jų rezultatus norisi sekti, ar ne? Jeigu tau norisi tą daryti, na ir tai paįvairins bendrai mūsų portfelį. Tai atrodo, kad jau turim plačią diversifikaciją, ar ne? Na tai galim papildomai dar diversifikuoti per skirtingus pasirinkimus. Tai dabar, jeigu rezumuojant ir apsukant šitą visai gražų saldainių popierėlį, kaip atrodo ta core satellite pozicija, tai core dalis yra stabilus augimas, plačiai rinką sekantis fondas su mažom išlaidom. Total expense ratio, ar ne, pasižiūrėkit, kokia kaina, jisai neturėtų siekti daugiau kaip 0,5%. Kiek portfelio dalies turėtų sudaryti tas pagrindinis mūsų core portfelis, ar ne, tai gali nuo 70 iki 90% ir iš tiesų, jeigu tik dabar žengi tuos pirmuosius naujoko žingsnius ir tai yra tavo pirmusios investicijos, tai visiškai pakanka visą galima investuoti sumą tiesiog dėti į core portfelio dalį ir kol kas visiškai nesresuoti dėl satelitinių pozicijų. Realistiškai pasižiūrėjus, ar ne, jeigu manęs papildomai nedomina investavimo
investavimas ir aš nenoriu rinktis tų satelitinių pozicijų, mano core portfelio dalis gali visiškai būti pilnai pakankama ilgalaikiam investavimui be kažkokių pipiriukų. Satelitinės pozicijos, čia mes jau galim rinktis rizikingesnius fondus, rizikingesnės pavienės kompanijas, galbūt kriptovaliutas ar ne, su didesniu augimo potencialu. Ir čia galim dėti 10-30% ar ne bendrai savo investuojamų sumos, arba galim nedėti visiškai. Kai informacijos užsitvirtinimai būtent šitą Just ETF puslapį su 5 mano galimais core portfelio dalies pasirinkimais ir pasidalinsiu komentaruose, įkelsiu, tikiuosi, kiekvienam atidarys su jau parinktais ETF-ais, tai galėsit pasižiūrėti ir tą palyginimą ir galbūt tai padės priimti informuotą sprendimą. Tikiuosi, informacija tiko ir patiko, jeigu kilo klausimų, būtinai lauksiu jų apačioje, nes atsakau kiekvienam ir kiekvienai asmeniškai. Dalyvaukit, klauskit, įkvėpkit ir nebijom bijoti apie pinigus. Ačiū ir iki. Parodysiu. Ateina. Kaip dabar man išverst? Buvau kažkur tas atsidarius ir dabar.